Laidą pristato Salmo, didžiausios žūklės parduotuvės Lietuvoje. Salmo, žvejok su malonumu. Sveiki, sulaukia Velykų. Gal kalėdų. Gal ir kalėdų. Iš tikrųjų, mes žadėjom, kad po 2 savaičių su Eugeniju po pasirodymo Nidoj imsimės pinigus į rankas ir aš jam žadėjau, kad gaudysime ešerius. Ir žadėjau, kad atšils per 2 savaitės. Bet kol kas yra taip, kaip yra. Dar kartą visus su tikrai nuostabia spalvota šventė. Šiandien mūsų tema taip pat spalvota. Norime prisitaikyti prie šventės. Praėjusią laidoje Eugenijus pristatė, o šiandien mes pabandysime daiktus darbe. Tai yra vadinamieji tie unislagai, sraigės, jos turi tikrai labai gražias, įspūdingas spalvas, kaip matote. Ir šiandien mes bandysime su jomis sugaudyti ešerius, ar ne? Duosi po kelius? Neduosiu. Savo reik turiu. Gerai, duosiu ką nors. Tai va, tai pažiūrėsim, kas tai yra per naujas masalas, plaukiantis, įdomus, labai įdomus. Iš tikrųjų, aš jau jį išbandžiau. Kaip su juo dirbti, kaip turi į jį reaguoti žuvis, jūs pamatysite šitoj laidoj. Mes turime senvagę, minio senvagę, graži vieta. Iš tikrųjų, čia turėtų būti ešerių ir ieškosime tų vietų, kur mailius vaiko žuvį. Kur šakinėje paviršiui, ten turėtų ir būti vienas kitas ešerys. Nepažadu, kad bus labai daug tokių metų laikų ir tokių orų. Šakinėje mailiukas. Bet kaip bus, pamatysim šioje mūsų laidoje. Kaip jau sakiau, masalas labai įdomus tom, kad yra plaukiantis, plūdrus. Tokių masalų yra labai mažai, realiai. Iš tikrųjų labai mažai. Jo forma, uodega, viskas labai panašu, kažkas tai rykliukas. Iš tikrųjų tai jie vadina sraigę kažkodėl, tai nagi slag. Šiaip kažkas panašaus į japonišką virtuvę, ar ne, su pavadinimu. Unagiai slagai. Bet va, būtent jo įdomumas yra toks, kad jis labai gražiai kyla į viršų, mes galim pažiūrėti iš karto. Prieš pradėdami žūklę, kaip jis gražiai kelia užpakalį į viršų. Matot? Jisai visą laiką uodega jo viršui. Jis yra plaukiantis, jį išmeta į viršų. Ir jisai dar taip vilioja žuvį, kadangi turi uodegą viršui, o nekrenta kaip paprasta guma. Kiekviena žūklė įdomi ir žinoma šiandien įdomi tuom, kad mes bandysime visiškai kažką tai naujo, dar nežinoma, ko neturėjome ir tikėti sulaukti žuvies kibimo ypatingai svarbu. Jeigu atvirai, aš tuos masalus jau išbandžiau savaitę prieš filmavimą tiesiai prie namų Danės upėje ir likau labai patenkintas, taip kad galvoju, kad lygiai taip pat žuvis turėtų juos reaguoti ir čia, minėjo senvagė. Žinoma, reikės paieškoti žuvies, suprasti jos aktyvumą, kaip jinai nori valgyti, ką jinai nori valgyti ir rasti tas vietas, kur yra daugiau mažiau didesnė ešerioko koncentracija. Masalo pravedimas po gerų 15 minučių ir pirmoji žuvis, visai neblogas ešerys, atsiliepia į masalą. Vadinasi, gera pradžia, o gera pradžia, kaip visada, pusė darbo. Pirma žuvis yra, viskas tvarkoj. Iš tikrųjų, aš manau, kad ešeriai iš principo jau gaudosi daug kur Lietuvoje. Teko matyti bičiulių nuotraukas, tai jau gaudo ir nevėžį, gaudo mūšos upėje, gaudo kitose senvagėse. Bet aišku, ešeriai dabar tokie, kurie labai priklauso nuo oro. Kuo šilčiau, to jie bus aktyvesni, nors jie ir nėra dabar labai super aktyvus, nes vis dėlto dar neneršia. Ikrai yra užspaudę jiem pakankamai smarkiai pilvus, dėl to jie vaikosi patį mažiausio mailių.
Va šitas unislagas nėra toks jau mažiukas, kaip aš jau sakiau. Bet iš principo į savo tuo tokiu darbu, kaip matėte, pravedimas su ilga pakankamai pauzė. Aš jį 2 kartus, 3 kartus išmetu į viršų. Krenta dugno, aš palieku tą pauzę. Ir būtent pauzės metu taip jauti tas toks pakrapštimas. Tik, tas šešeriukas. Bamt yra. Tai va, pirmas laimikis, aš manau, tikrai ne paskutinis, bet šitie masalai mane kuo toliau, to labiau pradeda įtikinti. Aš jau sakiau, kad aš su jais jau dirbau ne filmavimo metu. Ir pažiūrėsim, kaip šiandien seksis. Nėra žuvis super aktyvi, bet nenori ant to masalo va tokio pakilimo, jinai nenori užkimba. O kai jinai užkimba, tai yra svarbiausia. Einam ieškoti žuvų toliau, nes jos nėra tokios taškinės. Va, vienoje vietoje pagavau žuvį, dar 5-6 metimai nieko nėra ir reikia ieškoti, kur didesnė koncentracija gali būti. Dabar žygiavimas Senvagės pakrantėmis iš tikrųjų ypatingai dėkingas. Nėra užaugusios švendrės, viskas gražiai nunešta ledų. Prieimai yra ir svarbiausia tik nepamiršti su savim veidersų, tai yra brydbačių, nes daugelį vietų tikrai nereikia bristi. O štai ir Eugenijos pirmasis ešerys, naudojant tą patį masalą, tačiau pakankamai agresyvią spalvą. Taip šiandien mes renkamės kiek kitokias spalvas ir Eugenijos pats sakė, kad taip, aš noriu išbandyti tas vadinamasis salotas ir morkas. Ir štai toks ešerys ir jo atsidarimas, viskas lyg ir neblogai. Pradžia yra, nuo toliau vėlgi galvoti, ieškoti teisingų spalvų, galbūt būtent tos šiandien dirbs geriau. Opa, dar vienas. Viskas čia gerai. Atrodo, vieta vis dėlto duoda savo dar. Žvejyba tokiai vietai Senvagėj įdomu, kad tu daug judi ir eini. Nes sakau, koncentracija šiandien nėra, pasigauna žuvis, bet taip jinai tokia pavienė. Ir pavyzdžiui, negali visą dieną dirbti su vienu galvakabliu, nes Senvagė tokia yra ten, kur mes aukščiau gaudėm, buvo keliau, dabar kur žemiau yra sekliau ir automatiškai, jeigu jauti, kad ypatingai dabar, tokiu metų laiku, kai ešerys yra pasyvus pakankamai, jeigu pradėti daužyti labai aktyviai su ta sunkesnė galva, dabar su 5 gaudžiu, tas tung, jauti tiesiog, kad per trumpas gaunasi pravedimas, tai ne tik spalvas, ką mes darom pastoviai keisti, bet reikia ir galvakablius keisti, reikia jų svorį keisti, reguliuoti, taip, kad kuo įmanoma masalas ilgiau planiruotų, lėčiau sustotų vietoje, tik tada viskas bus gerai. Tai tokia, aišku, labai paprasta ir daugelį meškeriotojų žinoma taisyklė, bet taip, jeigu ešeriai yra aktyvus, galbūt ir gerai tada padaužyti juos ten tuo sunkesniu masalu. Bet kai yra lėti, keičiasi gylis, dabar išeinam į seklumą, tai seklumoje lygiai taip pat gali stovėti ešerys, jam nėra didelių problemų. Bet tada reikia keisti jau ir galvakablį tam, kad pabandyti išlaikyti masalą kuo ilgiau sklendžiantį, natūraliai dirbantį, pauzės metu išlaikyti. Ir aišku, su spalvom matot, kad aš dirbu, keičiu, nes tikrai neaišku, kokie ešeriai mėgstamiausi ir čia tik tai dienos pabaigoje įsiaiškinsim, kokias spalvas sudirba. O dabar iš karto kitas darbas, kai 3 gramai ir 5 atrodo, kasgi čia skiriasi 2 gramais, bet visiškai kitas jausmas ir masalo padavimas ten, kur sekliau. Tuo labiau, kad mes turime omeny, kad mūsų dar uodega keliasi. Jinai dar yra, kadangi guma yra lengva,
plūdri, tai dar šiek tiek sulėtina darbo masalą, nes kelia masalą. Ir atkreipkite dėmesį į mano masalo pravedimą, jis pakankamai agresyvus, tačiau aš porą kartų išmetu guminuką ne taip aukštai nuo dugno, o tiesiog mosteliu ir padarau ilgesnę pauzę. Tuo metu uodegėlė labai gražiai pakyla, guminukas atsitrenkia į dugną ir žuvis reaguoja. Iš tikrųjų dar vienas štai toks gražus ešerys, su kurio galim pasikalbėti, padėkoti už kovą ir pasakyti, kad jis liektų ir ilsėtųsi, nes vis dėlto nerštis jų netrukus, nes noriu ypatingai daug tai ešerį ten ant kranto valioti ir rodyti. Bet kaip jau sakiau, šiandien koncentracija tokia, kad iš vienos vietos iškrapštame maksimum 2 ešerius, vėl einame, vėl ieškome, vėl dirbame ir turime kibimą. Eugenijus keičia taip pat masalus, bet vis dėlto jo šiandien tikslas gaudyti pakankamai kitas spalvas, salota ir morka, mano, kaip matėte, pink. Ta vėliau sužinosite, kokios spalvos ir kodėl sudirba, bet svarbiausiai, kad žuvis reaguoja ir aš manau, jie visiškai nusispjaut spalva. Jie svarbus masalo darbas. Nu, Eugenijau, va, tokia pradžia mūsų, visai nieko, man atrodo, saulytė išlys bus dar geriau viskas. Kaip tavo tėva, tu neslakai? Nu, įdomiai dirba, tik tai sakyčiau, lieto, kad tokia žvejyba gaunasi. Dėl to, kad reikia pauzę daryti. Skubėti, jo. Bet jie dirba tai labai įdomiai, vandenį tai pažiūri, sustoja, pakyla. Ir dar tau, jo, ant pauzės tau degytė, kai makaluojas. Svarbiausia, kad, jo, ir svarbiausia, kad ešerių yra ir iš principo aš galvoju, kad šitie masalai turi perspektyvą ir žinai, kokią man turi perspektyvą ir dar didesnį jie. Nes jie bus didesni 3,5 colio ir aš jau mačiau, ar ne? Čia mes su 2,5 gaudom. Va, tai jie turėtų būti, žinok, starkiai labai gerai. Aš manau, starkiai. Nes tas atkilimas toksai pauzės metu, kai, pavyzdžiui, bet kokią gumą mes padedam, ar ne, jinai nukrenta, kaukšti ir nukrenta ant dugno. O šita pauzės metu gražiai pasikelia. Turėtų būti gerai ir aš matau perspektyvą su juo ir su apsėtiniu mėtyti, ir su Karolina, ir su Teksasu kelmus vanoti. Ir srovėje turėtų įdomiai dirbti pusę. Tai va, aš manau, kad mes jos iš tikrųjų dar išbandysim, to labiau, kad spalvų gama didelė. Šiandien mes bandom tokias labai ne pačias natūraliausias spalvas, bet mums dėl to ir įdomu, kad ant jų įmanoma pagauti. Ir pavyzdžiui, jeigu čia pažiūrėti, ką aš susikrovęs, tai čia praktiškai normalių spalvų jūs ir nerasit. Yra va keletą tamsių, bet pagrindė visas tokios. Balti turėtų Kuršių mariose, man atrodo, labai gerai, nes baltą gumą Kuršių mariose dirba. Jo, balta gerai. Jo, man šiandien ir barbė padavanojo, ir burakėlis padavanojo, burakėlis vadino taip. Ir jeigu kalbėt, žmonės klausė, sakė, oi, kodėl ant tokių nerealių spalvų kimba? Ką mes galime atsakyti? Nemato spalvų žuvis. Mato žmogus 8 pilkus atspalvis, o žuvis virš 60. Tai aš manau, kad tas toks matinis rausvas yra vienas pilkas spalva, tarkim tas burakėlis yra tamsesnė pilka spalva, kitas dar kažką, tai greičiausiai taip ir yra, kad tai yra atspalviai. Čia mes vizualiai matome, o iš tikrųjų yra kitaip. Tai gerai, tokia pirma mūsų dalis, mes jau visai gražiai atsidarėm, aš galvoju, antroji daly dar su Eugenijum pakalbėsim šiek tiek apie įrankius, apie tai, kaip jau reikia atidarinės pinigavimo sezoną. Mes jau atsidarėm su visai nieko ešeriais ir po pertraukos pasimatysim. Sveiki sugrįžę žiūrintys laidą Vienam gale kablys. Šiandien mūsų laida skirta ešerių žūklei, minijos senvagiai. Tai pirmoji mūsų rimta pavasarinė ešerių žūklė. Kaip matote, pavasarį dar nelabai kvepia, ne vieno žalio daigo ar pumpuro. Bet idėja tokia, kad prašildžius saulytėje radus vietas, kur laikosi nedideli būreliai mailių, šiandien mes tikrai neblogai gaudame ešerius, atsidarėme šių metų žūklės sezoną vadinamaisiais mikromasalais iš tikrųjų smagiai. Tuo labiau, kad šiandien mes turime ir naujus masalas, kuriuos jūs matote, tai yra
visiška naujiena. Ir įdomiausia tai, kad masalas yra labai plūdrus. Tai yra padarytas iš porėtos plūdrios, tačiau kvepiančios gumos, kuri yra labai puikiai pakvepinta krevetės kvapu. Ir jos darbas visiškai skiriasi nuo įprastų guminukų. Paprasti guminukai, ar jie būtų kvapas ar ne, daromi į silikoną ir jie yra neplūdrus. O štai šitas variantas, kurį naudojame šiandien mes, iš tikrųjų labai gražiai plaukia vandens paviršiai ir bent jau prie jo primontavus tokį dalyką kaip slankianti džiugo galvutė, tai vadinamasis kulverstukas masalas dirba idealiai. Jisai tiesiog kelia savo uodegą, daro labai lėtą uodegos pakilimą ir dar virpėjimą. Toks masalas, manau, labai tingiam, štai tokiam dabartiniam pavasariniam ešeriui iš tikrųjų sudirba. Ir tuo mes įsitikiname labai gerai leisdami laiką, džiaugdamėsi žvejybą ir, pavyzdžiui, ne tik ešeriai, tačiau ir lydekos šiandien mūsų nenustebino. Žinoma, norisi priminti visiems, kad dabar lydekų nerštas ir jos draudžiama gaudyti iki balandžio 20 dienos, taip kad, žinoma, toks laimikis turi būti ir privalo būti paleistas atgal. Na, mūsų laida paleidžia visą sugautą žuvį. Tiesiog manęs nenustebino, kad štai tokį masalą, štai tokios spalvos ėmė lydeka. Viskas normalu ir tuo labiau, kad tų masalų yra didesnių variantų ir manau, kad turėsim ką veikti mes žvejodami tada, kai lydekas jau bus galima gaudyti ir kai reikia žvejoti tarp žalių labai lengvom galvutėm, ausetiniais kabliukais ir štai ta plūdrioji gumytė turėtų mums padėti pagauti ne vieną ir ne antrą štai tokią gražuolę. Na, su teisingais įrankiais ir teisingais guminukais mums belieka šiandien tik džiaugtis pakankamai neblogų kibimų. Negaliu sakyti, kad jisai buvo toks kaip iš patrankos, vis dėlto ešeriai šiuo metu laiku yra apsunkę nuo ikro ir nėra tokie aktyvūs, bet lėtas būtent pravedimas, lėtas padavimas, paieškojimas minijos senvagių ešerių mums padovanojo tikrai labai gražių laimikių ir mes buvome labai patenkinti tokia žuvinga šią pirmąją pavasarinę rimtą ešerių žūklę. Laikas praleistas idealiai. Na, kaip, kas ir kodėl, ką mes supratome ir sužinojome, žinoma, netrukus pakalbėsime su Eugeniju. Tokia buvo mūsų žvejyba. Eugenijau, jau šį kartą galiu sakyti, kad jau netokia baisi kaip šventoji. Na taip, akivaizdžiai. Akivaizdžiai. Ir akivaizdžiai, aišku, mes dar kartą šiandien akcentuojam, ką mes bandėm, tai jaunagis lagos. Visiškai naujas masalas, tiek mum, tiek turbūt ir Lietuvai. Iš principo, jisai toks nedažnai naudojama, kaip plaukianti guma, nedaug jos rasi šiaip pasaulyje. Ir būtent, kad mes jau 100 kartą akcentuojam tai, kad jinai labai gražiai pakyla. Ir vis dėlto, jeigu kalbėt turbūt apie sistemėlę, kokią pasirinkti, tai pavyzdžiui, aš manau, žinai, kam netiktų? Paternosterį. Ko gero, ne. Nes iškiltų ir tu tampytum paviršį. Tai va, tai mūsų tokia šiandien siūlymas, aišku, būtų lanksti jungtis. Mes šiandien gaudom vadinamaisiais kulverstukais. Ir aš šiandien dar ką atkreipiau dėmesį, kad vis dėlto, norite, nenorite, wolframas yra daug įdomiau, nes pavyzdžiui, štai ant delno iš karto matosi, ant kiek dydžiai skiriasi, nors gramacija ta pati, čia 3 gramai ir čia 3 gramai. Ir wolframukas, kadangi mažesnis, svorį turi tokį patį, jisai ir vizualiai po vandenį atrodo mažesnis. Ir šiandien žuvis tą atsargiai buvo, mes įrankėm tai ten vieną, tai ten vieną, tai ten vieną. Ir aš irgi bandžiau su švino, bet kažkaip wolframas mane labiau įtikino. Ir turbūt kas dar įdomu, ar ne, kad va, su šitą gumą mes labai galim rekomenduoti gaudyti ir neankėto dugną, ar ne? Ankėto tai aišku viskas.
O kai yra ten kažkokio dumbliuko, jinai vis tiek tavo degytė Jo, atsistoja. yra smėliuko, dar kažko gal ir galva pradingsta tam dubliukė, bet tas į viršų išlindęs Jo, ir drebantis. ten šiek tiek pajudinė įdomiai labai taip. Jo, ir tas va, būtent drebėjimas, toksai pauzės metu arba su galiuku prametimas. Tau šiandien mačiau, oranžas daugiau sudirbo, geltoną. Jo, aš daug neeksperimentavau, oranžinis tas geltonas ir kam čia keisti. Teisingai, aš irgi lygiai tą patį galvoju, kad tiesiog aš įsirinkau iš tavęs, išmokau palydekų žvejybos, puikias spalvas, kurias kažką įžeidžiau, tai pervadinsiu dabar. Tai laitai būna pinkas ir burokėlis, tai va, pinkas su burokėliu sudirbo puikiai. O daugiau ką žinau, tai kuo toliau labiau šils, tuo ešeriai taps aktyvesnį ir gaudyti juos galima. Jo, šitas bandysim, dar čia nearti dirvonai, čia kaip tu sakei, ir starkim. Ir lydekom, aš manau. Lydekom bus ir gerai. lydekom nearti dirvonai, kai galiu užpauzinti tokią ilgesnę, kad ta uodega iškil, kai neaktyvi yra. Žodžiu, variantų turim. Nu tai Pauliau, kaip katukas, kur labai gerai tinka kukurūzo. Kur tu tikrinai su kukurūzu. Šiaip šiandien atidirbau su šito koto. Aišku, aš nekalbu apie japonus, kurie kainuoja po 500 eurų, yra ten super jautrus. Bet yra geras biudžetinis jautrus kotas žmogui, kuris turi vidutinės ir mažas pajamas, kuriam norisi iš tikrųjų turėti kažką tai tokio jaukaus, lengva ir jautraus. Tai visą dieną atidirbau, žuvį laiko gerai, dugnas skaito, daugiau nieko aš negaliu apie jį pasakyti. Žmogus turi pats pagalvoti, ar jam tokio koto reikia. Jisai skirtas nuo 0,6 iki 6 gramų, bet aš manau, kad 10 gramų netgi gali su juo valdyti laisvai. Pakankamai universalus, lengvas, patogus, toksai visai gražiai dirbas. Smagu. Smagu. Tai va, dėkui tau už žvejybą. Aš manau, kad kitą laidą gal padarysim pertrauką, ar ne, tarp ešerių. Ir sugalvosim ką nors kitą įdomaus. Ir tai bus lygiai po savaitės, nei žvynojim, nei uodegos. Dėmesio, tradicinės vilkėjimo varžybos Baltijos jūroje Trolling Lašiša 2016. Taip, vienas įdomiausių varžybų, kur iš Klaipėdos uosto išlėkė krūvą katerių gaudyti Lietuvos Baltijos gražiausios žuvies lašišos. Varžybos balandžio 9-10 dienomis. Startas iš Klaipėdos uostelio. Laidą pristato Salmo, didžiausios žūklės parduotuvės Lietuvoje. Salmo, žvejok su malonumu.